gamtoje, va, stovykloje. Taip, va, vienas iš pagrindinių tų focus point ir bus, kad prisimti atsakomybę už savo tobulėjimą. Ir tik tais tada tau gali padėti ir federacija, ir treneris tau gali padėti. Bet svarbiausia tas pamatinis noras, kad tu norėtum žaisti vis geriau ir vis norėtum tobulėti. Šiandien esame pirmoje šiais metais nacionalinių rinktinių stovykloje, kurioje taip pat mokosi ir treneriai. Sparinguoja tarpusavį, tarėsi, ieško efektyviausių treniravimo būdų, tad einu pakalbinti juos apie šią stovyklą ir jų mokymus. Kuo skiriasi stovyklų treniravimo procesas nuo kasdienio darbo klube? O, tai sparingo partneriai, kur kas yra įvairesni ir stipresni tikriausiai. Turbūt pagrindinis skirtumas, kad stovyklose susirenka koncentruotai, va ypatingai rinktinės stovyklose, tai susirenka patys geriausi tų amžiaus grupių vaikai, suaugusiai tiek, tai ta prasme ir tos pratimus galima pritaikyti, nes kai įprastos treniruotės yra, tai tie lygiai labai yra skirtingi treniruotės. Man tai mes už nugaros matom, kaip sekas žaidėjams parenguoti, o kaip treneriams sekas šiuose mokymuose parenguoti. Manau, kiekvienam treneriui gan gerai sekasi, kaip ir manau šitą galimybę susitikti visiems treneriams ir tobulėti, diskutuoti apie mūsų, kaip ir sportininkų būsimų, nacionalinės rinktinės ateitį yra gan naudinga ir iš tiesų taip padeda kiekvienam treneriui ir asmeniškai ir mums kaip komandai dirbti ir tobulėti toliau. Iš tikrųjų, daug diskutuojame, daug aptarinėjame, stebime žaidėjus, po to kalbame, kas pavyko, kas nepavyko. Tai tiesiog tikrai labai visi nori dalinasi informaciją ir labai smagu šaunus kursai. Ką parsiveši į klubą, ką bandysi pritaikyti? O tai techninius klausimus, pratimėlius visus. Pabandysi persižiūrėti pratimus, kuriuos atliekam, tai šiek tiek pakoreguoti. Kodėl svarbu dalyvauti stovyklose? Daugiau įvairesnės patirties, įvairesnių trenerių. Gal treneriai kažką tai kitas kitaip pastebit, ką reikia pataisyti ar patobulinti. Tai kokie įspūdžiai šioje stovykloje? Labai įdomu, iš tikrųjų yra pažiūrėti, kaip tą patį pratimą skirtingi treneriai visai kitaip mato. Labai gerai, labai džiuguosi, kad šiuo laikotarpiu pavyko suorganizuoti tokius kursus ir kad iš viso susirenka iš Lietuvos treneriai, tai aš labai patenkinta esu. Aš esu šiaip ypatingai patenkintas tuo konceptu, kad trenerių kursai tuo pačiu metu vyksta kaip ir rinktinių stovykla. Tai mes tą, ką mes mokinamės teoriją per kursus, mes iš karto galime ją pamatyti treniruotėse.